Sveiki žiūrovai, mes nesiniai matėme Šiaurės pašvaistą ir mes apie ją šiek tiek pašnekėsime iš geologinės perspektyvos. Ja, tai ką mes turėjome, tai yra mes turėjome saulės žybsnius, kurie, ką jie padaro, išsviedžia iš saulės plazmos srautą, kuris beveik šviesos greičių, arba artimus šviesos greičių juda link žemės, paveikia žemės magnetosferą, ją deformuoja ir tokiu būdu nebelieka geomagnetinio to skydo, kuris dažniausiai apsaugo nuo šitų saulės vėjo dalelių ir po to jos susiduria su atmosfera. Dažniausiai yra protonai, tai yra vandenilio branduoliai ir jie tada sužadina viršutinėje atmosferą esančias molekulės, atomus ir jie tada pradeda švytėti. Tačiau 1859 metais buvo taip vadinamas Carnicutų įvykis, kurio metu buvo vos ne eilė galingesnis įvykis nei tiesiog instrumentiškai pamatuoti įvykiai. Ir jis ten visą elektroniką iškėpė, ten telegrafai pradėjo ten patys kažką tai žinutę siūsti, visokie elektros iškroviai visur buvo ten, jeigu paskaičiuoti, jeigu ten dabar būtų faktiškai sudegti didžioji dalis elektronikos. Bet mes panašius įvykius užfiksuojame ir praeityje, kaip mes tai galime padaryti, ogi pagal įvairius paleoarchyvus, tai yra nuosėdinės kolonėlės, ledo kernos, pagal augalų berėvės, nes augalai irgi faktiškai yra kaip toks biologinis stratigrafinis metraštis. Ir jame paskaičiavos, pavyzdžiui, koncentracija 14 anglies, irgi buvo nusakyti, kad 1774 metais turėjo įvykti įvykis, kuris buvo 10 kartų galingesnis už Carnicutų įvykį. Tai vat, to vat ir pasižymė tos gamtinės sistemos, tokios vat, kaip, pavyzdžiui, ten, geosistemos arba astrofizinės sistemos, kad jų variabilumas yra per daugelį eilių. Tai yra iš trumpų vat, stebėjimų, mes negalime pasakyti, kas yra įmanoma. Tai tam reikalingi labai ilgi stebėjimai. Ir čia vat, tiesiog toks pavyzdys, kad kartai 1000 metų arba kartai 2000 metų gali įvykti toks įvykis, kuris tikrai užtikrintai viską, kas turi paremtą elektrą, viską tiesiog iščirškintų ir visi žmonės su plaukais pasistojusiais piestu vaikščiotų vienas kitą elektrą daužytų. Na ir aišku, kai tokia didelė yra atmosferos ionizacija, tai tos molekulės, pavyzdžiui, azotas deguonimu reaguoja ir kas gaunasi, tada gaunasi dangaus toks užtamsinimas. Ir galvojame, kad 1774 metais dėl to turėjo būti atšalimas, tai yra globalus atšalimas, bet toks tiesiog metų atšalimas. Na ir tuo metu jau gyveno, čia jau istoriniai laikai, ankstyviai viduramžiai žmonės, kurie pergyveno tą įvykį, na, turėjo palikti jiems įspūdį, nes tos šiaurės pašvaistės turėjo būti ne šiaurės pašvaistėm, o turėjo būti globaliom pašvaistėm, netgi Afrikoje turėjo matytis tos pašvaistės. Ir galbūt buvo ne vienas toks, tai savo žybnis, o galbūt jų serija, kad tokį poveikį paliko atmosferą, nes tam radioaktyvios anglies produkcija padidėjo 1,2%. Ir dėl to piko produkcijos reikia dabar koreguoti tas kreivės. Taigi, mūsų pasaulis ir visą tai yra ekstremalė ir geologija padeda suprasti tą mūsų pasaulinį neįprastumą. O nėra kažkokių rašytinių šaltinių iš to? Nu, at, aš nesu suradęs tokios informacijos. Bet jau aišku, tas civilizacijas, kurios tam rašė viską nusekliai, jeigu kur ieškoti, tai aš ieškočiau Kinijoje, nes Europoje tuo metu buvo tamsieji amžiai. Tai yra tik tai pati viduramžių pradžia, ten bus, sakai, ten anglosaksai, ten kėlėsi į Angliją, na, tas metai yra įkūrė Angliją, galima sakyti. Barbarai po Europą varinėjo pirmin atgal, neįkirašymą tikriausiai jiems buvo. Nėra. Tiesiog tam tuo metu mūsų kontinente buvo toks kultūrinis sumažėjimas, tačiau kitose pasaulio dalyse galbūt yra kažkas tai užfiksavęs. Na, bet kuriuo atveju, tas metai yra tas įvykis turėjo būti labai stiprus, labai žymus ir žmonės tikrai turėjo jį pastebėti. Tai ten netgi atmosferos sudėtį ir pakeitė ir radiokarboninis datavimas ten šiek tiek nusimušė dėl to, kad 1,2% daugiau radioaktyvios anglies pasigamino dėl to, kad saulė šitų kosminių spindulių daugiau pateko. O kaip jūs, pavyzdžiui, nustatot tokius dalykus? Pavyzdžiui, galima
pagal dendrochronologiją arba pagal įvairius sluoksnius lede ir ten galima nustatyti pagal radioaktyvius izotopus, tai yra padidėjimą, tai yra pagal sluoksnelis paskaičiuoja, kiek metų praėjo ir po to pasižiūri, kokią koncentraciją radioaktyvių izotopų, ten, pavyzdžiui, 14 anglies arba 36 chloro arba 10 berilio ir ten matosi, kad yra pliūpsnis toks. Ir tai reiškia, kad tam kažkoks taip pat kosminis aktyvėjimas, tai yra kosminis įvykis tuo metu buvo. Bet čia ieškot kur, čia ieškot nuosėdose kažkokios? Galima nuosėdose, galima tiesiog medžiuose labai senuose. Nes tiesiog vat, yra medžių, kurie yra 1300 metų senumo. Ir pirmą kartą kaip tik vat, ir buvo nustatytas jis pagal japonišką į kedrą. Ten išgrėžė vieną ir skaičiavo, ir ten, kam tą darė tam, kad sukalibruoti tą anglies dotavimą. Tai yra, nes... Ai, nes žinom amžiaus metas. Jo, nes žinom amžiaus ir tada gaunasi, kad tie vat, pavinguriavimai produkcijos, jos tada galima pririšti ir tada sudaryti tokio amžiaus anglies produkcijos modelį. Ir tada galima koreguoti paklaidas, nes jeigu tiesiog pagal koncentraciją žiūrėtum, pagal paprastą formulę, kuri priima pastovę produkciją, tai gautasi, kad pajaunintų tas vat, įvykis keliais dešimtmečiais, apskritai viską, kas buvo gyva tuo metu. Vis daugiau radioaktyvios medžiagos ten prisikaupė tiesiog tuo metu. Ta pati padarė atominės bombos, kur sproksta atmosferoje sukuria nuklidų. Radioaktyvios anglies ir tada atrodo, kad tarsi minus amžius yra. Jeigu amžius pas tave nulis, tai tarsi atrodo, kad tai iš ateities būtų. Tai realiai pagal tą gal gali ir kalibruot kažkaip? Uždaras klausimas, kad reikia pradžiai žinot amžių. Ja. Tai apitiksliai ten gali pasakyti amžių, bet labai jeigu tiksliai nori, tai vat, reikia tų vat, kalibracinių kreivių. Tai čia vat, dar ta kalibracinės kreivės ir ten tas vat, produkcijos sviravimai 14 anglies arba ten berilio 10 nurodo į įvairius kosminius procesus, pavyzdžiui, saulės aktyvumo ciklus, kosminius spindulių įvykius ir panašiai. Tai čia interpretuoja kaip saulės žypsnį, kuris 10 kartų turbūt buvo galingas už karintiną įvykį. Ir jis buvo toks galingas, kad turėjo ten metams kitiems ten pakeisti klimatą. Nes ten su kio azoto oksidu galėjo pasigaminti. Ne. O kaip keičia klimatą va tokios saulės audros? Atsimenai, dažniausiai jas nieko nepadaro, bet jeigu toks būna išskirtinai galingas, tai jis gali atšaldyti. Na, tiesiog, kas viskas susijęs su šalčiu. O kodėl atšaldyti? Kodėl atšaldyti? Nes ten azoto, tas materialas, kas gaunasi, ten jonizuojasi viršutinę atmosferą ir tie jonai, jie reaktyvus yra, pradeda reaguoti deguonį su azotu ir azoto oksidai visokie atsiranda, kurie užtamsina dangų. Mm-hmm. Tai panašiai kaip supernovos efektas būtų. Ir viskas supernovo padaro, tai kad apšviečia paviršių ir pradeda ten deguonis su azotu reaguoti ir tada tiesiog užpilkėjo dangus. Ai, tiesiai, kaip pasakyti, optiškai nepraleidžia. Ja, optiškai tiesiog saulės spindulį nepraleidžia. Tarsi aktyvi saulė, bet sukuria sąlygas, kad atspindėt spindulius. Arba ten, kad jie būtų sugerti kažkur tai aukštai atmosferoje, nedarytų iki žemės. O mes negalėtume savo klimato atšilimo biškį pasišaldyti dirbtinai? Na, tas atveju, ten yra tokia idėja, bet tas gali turėti nenumatytų pasiekmių globalių mastų. Baisu bandyti. Nu, klimato atšilimo sugerti. Ten gali būti, kaip čia, kad nori išgelbėti 100 milijonų žuvus milijardai. Vienas tik bandymas. Ačiū žiūrovams, kurie buvo kartu su mumis. Ačiū, kad žiūrėjote. Na ir primenu, kad ankstesnės dalis galite rasti tiek podcastų klausimuose platformose, tiek YouTube. Nu, taip pat galite sekti mus ir Patreon platformoje. Tuomet reportažus, podcastus, laidas galėsite pamatyti patys pirmieji. Ačiū.